Ataka. Paliukėnas. Vienas pats. Čia šiek tiek netikslus perdavimas, tačiau išsaugo kamuolį. Svečiai ir Paulius Dambrauskas pelno pirmuosius taškus. Mojo kėlinio pabaigos. Šarūnas Vingelis taip pat aikštelėje. Atkeliavęs iš LCU atleto. Čia Paulius Dambrauskas gana drąsiai. Žaidimu žinoma. Sezono finiše bus tikrai sunku. Sunku kautis dėl čempionų vardų. Sunku kautis bus ir dėl prizinių vietų. Taigi nuo šiol bus metami baudų metimai. Jankūnui tai antroji, atsiprašau, pirmoji. Tai pirmoji pražanga. Ir štai, kaip ir su Dzūkijos komanda. Na, o Dzūkijos ekipos laukia. Taigi, kaip ir minėjau, teoriniai šansai dar yra, tačiau žalikus 4 minutėms iki antro kėlinio pabaigos. Lygybė čia. Dambrauskas. Rezultatyviausias Alytaus Dzūkijos krepšininkės iškovojo trečiąją pergalę ir tapo Lietuvos čempionėmis. Sveikinimai joms. Neptūno pranašumą ir žinoma skaudus pralaimėjimas Vilniuje. Tad tų pralaimėjimų jau žinoma nebesinorėtų. Viena puikiai rungtynė 2 taškus iš 3 ir kol kas neklystantis prie baudų metimų. Netraudo net ir sirgalių švilpimas. Tai jį Lukas Lekavičius ir Robertas Jeptokas. Pavyksta sėkmingai susitvarkyti su šiuo spaudimu. Ir Paulius Dambrauskas vienas pats. 4 sekundės, Dambrauskas. Ir taip. Na, liks dar 1,5 sekundės ir pelnyti taškus. Tai jau praeitis. Dambrauskas. 2 taškai prieš Robertą Jeftoką, nepabūksta šio aukšto ūgio. Paliukėnas, Dambrauskas prieš Džesną Dentmoną. Drąsiai žaidžia Paulius Dambrauskas, vėlgi nepabūksta aukštai iššokusio Roberto Jeftoką. Lieka vilčių Dzūkijai, jeigu būtų pataikęs Milaknis, tai jau būtų sudėtinga. Dabar Dambrauskas mažina vėl.